Labas maisto mylėtojai, labai smagu po ilgos pertraukos vėl sveikinti su jumis. Šiandien noriu pasidalinti ypatingai lengvu didžkukulių receptu. Lengvu? Tikrai taip, nepasigirdo. Pagal šį receptą daugiau jums nebereikės mėsos malimo mašinos, o gaminimui užtruksite visai nedaug laiko. Bet svarbiausia rezultatas – tobuli didžkukuliai su mėsa. Detalų produktų sąrašą ir normas visuomet pridedu video aprašyme apačioje. Bet vis tiek norėčiau paminėti, kad iš 1 kg bulvių gausite 6 vienetus didžkukulių. Na ką, pirmiausiai nusiskutame bulves ir uždedame jas virti. Į vandenį beriame porą žipsnelių druskos. Kol bulvės verda, pasiruoškime mėsos įdarą. Faršą pakepiname keptuvėje su trupučiu aliejus. Jam apkepus dedame smulkiai pjaustą svogūną, česnaką, beriame žipsnelį druskos ir pipirų. Bulvėms išvirus nupilame vandenį ir sugrūdame rankinį bulvių grūstuvą. Dabar palaukime, kol bulvės šiek tiek pravės. Bulvėms pravėsus suberime visą krakmolą, dedame šaukštelį druskos, mušame 2 kiaušinius ir viską išmaišome iki vientisos masės. Rankas padrėkinę vandeniu bulvių masę padaliname 6 lygias dalis. Bulvių masę išplojame, dedame vieną didelį šaukštą mėsos įdaro ir suformuojame gražų didžkukulį. Suformuotus didžkukulius apaliojame krakmolėje ir dedame virti verdantį vandenį. Didžkukuliams pakilus verdame apie 10-12 minučių. Labai skanu. Baltą padažą receptą matote šalia manęs, kuris tobulai tinka kartu su didžkukuliais. Prenumeruojam kanalą, skanių didžkukulių, čiau!